Labas žiūrovai, na šiandien esame drifterių rojoje, driftiškėse ir šiandien pradėsime naują drift sezoną. Atvyko Drift Matsuri renginį, fotografuosime, filmuosime automobilius, bandysime pralėkti, tai smagaus žiūrėjimo. Ar tai automobilis? Ar tai džipas? Tai Audi. Įdomiai atrodo. Tai ir Norbis automobilis, Drift Matsurija. Ir patys važiavimai dar tik prasideda, žiūrovai renkasi, dalyviai renkasi, eisime, apžiūrėsime automobilius, bandysime pakalbinti vairuotojus, manau tikrai laukia puiki diena. Na jau pasilgau tokių renginių, iš tikrųjų, tikrai bus smagu. O, nepatytas automobilis. Volvex, jebra, Volvex. Drifto devams. Matote, yra ir atsarginių dalių. Žiūrovai, žiūrėkit, ką radau. Baikerio svajonė. Modifikuotas, kaip matot, polinį. Oro filtras irgi sportinis. Kas
mane stebite, žinote, kad mėgstu motociklus, pats turiu motociklą, tai driftiškėse yra ir motociklų, einam apžiūrėsim. Driftiškės aplankė Harley, yra ir kanamas triratis. Puikiai atrodo. Čia tai šėrė, padangą net nusilupo. Protektorius. Gavom ir dovanų. Va, pažiūrėjim kaip sekasi legendiniam Volvo. Kas pagalbūtų? 2 litrai turbo. 1 baras lyga. Kas po Nissan'o kapotų? Ogi savo vaikas. Na, įsimaišiau žiūrovų gretas, dabar stebėsiu šitie. Renginys tikrai pasisekęs, tai parodysiu, kiek automobilių pristatyta. Tai žiūrėkit, štai čia aikštelė visa. Ten už medžių aikštelė. Ir ant kelio žiūrėkit. Žmonės ateina per laukus jau. Iki pat vėduko Hevrite, drift sezoną skelbiu jau atidarytų. Tikrai puikus renginys, daug dalyvių, daug žiūrovų. Man atėjo metas keliauti namo. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite paspausti like, subscribe ir sutiksime kitose video. Iki.